77 atspūdimai po 3, 2, 1. And if you ask who you mean, she can say she wants more. Well, I am that, things are different than the way they were before. Sometimes you feel like you're making enough, but that your worldwide day ain't worth it. Viską tu bijai žiūriu, atspalaiduoji biškė. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, draugai, dar viena diena, penktadienis, mes esame namie. Šiandienos planai yra tokie, kad reikės varyti šiandien į Vilnių, nuvežti pas daktarus, paskui vėl parvežti, tada žiūrėsime, ką veikti savo dienoje. O šiaip... Pavasaris, draugai. Pavasaris. Vakar neparodžiu, bet va, dar tėvai nusipirko kitą lempą insidiją čia. Reaguoja nuo jutimo, ta prasme, tik pastraukė, jinai nebedega, nu, iš kiek laiko, ten porą sekundžių. Ir tik įeini vėl nedegia, tai dažniausiai sakė, išėlmė labai reaguoja, ta prasme, kai jinai vaikšta. Pradėkim savo dieną, šypsokime kiek tik įmanoma ir varykime bandyti užkurti pasatą. But if you're ever in the slightest of moods, I know that I'm the one you call, babe. Not like I've been thinking about you all day. Susikūrėjau pasatą. Pažiūrėk, kaip gerai atrodo. Važiuojam dabar. Pusipilsim kūrą, tada tikriausiai lėksim į kaimą. Try and play me girl but I won't let you. You hide your heart, I send a surgeon. 11:45, langų iškišę reikia. Langai žiauri purvini. Euras Vilniuje. Valgoma dabar va šakoti pirktinį, aišku. O ne naminį, kurį visą laiką mėgstam daryti kaime. Bet stiek irgi skanus dalykas. Šiaip ką dabar mašinai veiksiu, tai nežinau. Aš susitvarkiau visą galą. Gerai dabar atrodo, bent tvarkingai. Aišku, žinote, ką aš galvoju padaryti dabar. Kadangi čia yra tiek viršus, tiek apačia. Paim tą apačią, uždėt čia. Ir apačios, kadangi apačia biški purvina pas mane. Tiesiog užtiesti dėlių karpsi ir palikti. Bet svarbiausia, kad reikia, kad sušils orai. Ir tada visą mašiną įsikopti, nes vačiava labai, ta prasme, dėmių pilna ar panašiai. Pabiškai sustvarkysiu, manau, visą mašiną irgi tvarkinga bus. Suba išjungiu, reikia ant sunkų stabiuką biški padaužyti. Mes kaime. Tai va, žiūrėkit, kaip apsniktas alfiukas mūsų, kad tau nabagėlis. Tai va, atvažiavim į kaimą, galvau, reikės dabar staigi iškart pažiūrėti, esės pasimti šmaitytos, bet paskaimu tėčiu, tėčiu sakė, paims, tai kaimo gesit mašiną, ir kaimo varyt. Padėt mačiūti viską, ką reikia. Galbūt dar biškiuką pavalgit. Ever since I had to move away, haven't you thought about me once or twice? I'm hoping, drinking away all my problems lately. The alcohol has been the way to go. Man, tas keistis, čia tik antifrizas, kiek matau. Tikrai nubošus mačiau yra, bet man va tokio reikia, va. Kiek čia 4 litrai, bet kiek čia minus 15 netinka. Tokiais šaltys atvoja, tai... Tikrai nebus linksma. Ir nebus taip žiaurų. Belyga tik kūrą nuvažiai susipilti ir visio. Langas vėl gražus, ta prasme toks buvau sinešęs, kad vos kažką mačiau. Nusipirkau biletą, taip leidau 2 eurus, nepykit, bet žiūrėk. Rašyta taisyklės taip. Vienu biletu galima laimėti iki 10 prizų, ne? Nesumojame, viskas normaliai. Žaidimas premija, rasi zimbulį deimantą, tai taip. Nieko nepaėjo, viskas normaliai. Tipo, reikia rasi deimantą, ne? Tada antras žaidimas yra 3 kartus, nu tai taip, radau tik taip tokiu kartus. 3 kartų nebuvo. Dabar žiūrėk, jei laimingas simbolis sutaps su tavo simboliu, laimėsite po jo nurodytą prizą. Laimingas simbolis vienas. Reiškia, taip, laimingas simbolis, nelaimingi simboliai. Čia parašyti, laimingi simboliai, reiškia, du yra iš visoje. Pasaga 50, o banknoto tai nėra. Dabar suprasi, ar aš laimėjau PEM, ar aš nieko nelaimėjau. Nes pagal taisyklės parašyta laimingo simbolis, tai tipo vieno. Čia parašyta laimingi simboliai. Tai taip kažkaip... Dabar nežinau, tarasme, ką daryti, tarasme. Ar aš laimėjau, ne, man atrodo, pagal idėją, kad aš nelaimėjau, taip pat turi būti abudus, tie sutapto, tada laimėsi. Bet dabar nežinau. Nu, blemi, netyčia laimėjau PEM, tai būtų nesveikai kietai, bet aš netikiu to. Laimėjom. Tai va, mes sakė, duok man bilietą, sakė, pažiūrėsi bilietą. Pasižiūrėjo, žmogus sakė, važiuojam į Rimi. Nuvažiavam į Rimi, čia atvažiavam. Padėjom, akurat 10 eurų. Afigenas penktadienis. Galim varyti, daryti man kuomą. Karote. Nu, ką tu? Ką tu? Geras čiutskas, geras. Žiūrėk, koks žvilgsnis jos, kaip jinai dėmesio nori viską. Valgyti, tai tiek prikrauta, sakė, kad visur, sakė, visi kampai prislėpti, nes ganai, sakė, tėtis būna pasleidžia. O, matėte, kai žaidžia, va, ten kaip ištrypti, nes tėčia, sakė, žaidžia, būdama dabar dėmesio, kai nori, tai pyksta, tai kloja. Bet šiaip, tai va, reikia malką atsinešti. Ko mes norim? Ką mes norim? Dabar atvarėme Maksimą, jau kaip ir diena, įpusėjus, o kokia suknė, o future. Dabar atvarėme įsirinkti kažkų tai pavalgyti saldaus ar kažkas panašaus, nes visgi žinote, laimėjom loteriją, irgi dabar turtingi, ne? Ne, ne, visiek tų pinigų neleidžiam, nes reikia paslikti kitiems savaitgaliam. Murziuką einam namo, mes tik dviese čia, o heralojienės dėmesio noriai.
Pažiūrėk, koks didelis manulis šiandien, bet ta prasme insane. Grįžame. Kalbėjau tipo, kad su draugu varysiu susitikti, tai nevarėme susitikti, bet jisai va čia sodose kažkur baliavoja, tai galbūt kad pirmą nakties ateis. Jei norės pakalbėti, tada su juo pakalbėsime šiek tiek, bet aišku, epizodas jau bus pabaigtas pas mus dėl to, kad prie baltos šviesos, pagaliau normaliai kalbantis, bet aš mečiau toks geras apšvietimas, tai padėjus kamerą va šitoje vietoje, tikrai manyčiau drąsiai galėtų daryti kažkokį tai temą kažkas panašaus dėl to, kad afigienas apšvietimas. Gerai, kad dar vieną tokią turime, sakė, dės dar čia va vieną ir paskui didžiajam ir visur jį sudės, tai bus iš vis pasaka filmuoti visą laiką. Bent jau gražiai žiūrisi viskas. Vis ne geltona šviesa, pavyzdžiui, kaip tenai va, tai žinote kažkaip taip. Draugai, susitiksime rytoj, su kitu epizodu, tai nuotykis rytoj, nežinau ką veiksime, galbūt dirbsime, galbūt ne, matysime rytoj, o taip. Ačiū, žiūrėjote, ačiū, kad buvote su manimi. Mirokit, mylėkite save, mylėkite kitus, siekite savo svajonyčių, kaip ir visą laiką kartojame ir bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra. Toks. Tai va, tai viena diena būtų. O šitie va labai geri zefyrai, ta prasme, su karamelėje su to pienu. Ta prasme, geras dalykas, geras. O taip, man šitą šviesą jau pradeda patikti automatinį. Bet irgi balta ar geltona, dabar nebesuprasi. Bet nieko, taip va. Žiūrėkit, skurdalinukas, bananiukai. Įsiaudrugai.